Labą dieną visiems. Valdemar Urban, partijos vicepirmininkas. Valdemar Tomaševskis, dalyvavom šios konferencijoje. Tema rinkimų rezultatų įvertinimas. Visi vertina, tai daug kas skambina mūsų parlamentiniai partijai, tai spaudos konferencija, kad paaiškinti mūsų būtent poziciją dėl rinkimų rezultatų vertinimo. Ir pagrindinė žinia šitų rinkimų rezultatų, tai didėjančia Gitanos Nausėdos pozicija. Jis laimėjo pirmą ratą ir laimėjo užtikrintai, gavo žymiai daugiau balsų negu praeitą kartą, 19 metais. Ir antra pagrindinė žinia, tai valdančiųjų partijų krachas. Jie prarado 100 000 balsų, jų kandidatė premjerė turėjo tą kartą 35% ir iškovojo pirmą vietą, dabar 19%. Apie kitos valdančios partijos, Laisvės partijos kandidatą gal nereikia kalbėti. Čia krachas, dvigubas krachas virš 3% balsų su tokia plačia rinkimų kampanija. Tai yra mūsų pagrindinis rinkimų įvertinimas. Kaip jūs žinote, šį kartą parlamentinė partija Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga neturėjo savo kandidatą. Praeituose 3 rinkimuose turėjom savo kandidatą, partijos pirmininkas balotiravusio prezidento rinkimuose ir 3 kartus iš eilės laimėjo su visais kandidatais Vilniaus, Šalčininkų rajone ir Visagino savivaldybėje, o dar buvo keliasdešimt apylinkų iš kitų savivaldybių, kur pavyko laimėti su visais kandidatais, tame tarpe ir su prezidentas išrinktais Dalia Grybauskaitė ir Gitanas Nausėda, Trakų rajone, Vilniaus mieste 15 apylinkų, Širvintų rajone, Švenčionių rajone, Ignalinos rajone ir Zarasų rajone. Gal tiek įžangai, dabar lauksim klausimų. Dėl nerėmimo kandidatų taip, mes neremiam ne vieno kandidatų, kadangi manom, kad pirmame rate žmonės turi turėti laisvą pasirinkimą, o antrame rate mes analizuosim šitą situaciją. Šiandien turėsim tarybos posėdį ir artimiausiu metu apsispręsim dėl savo pozicijos antrame rinkimų rate. Aišku, iškart norisi pabrėžti, kad prezidentas Nausėda laimėjo užtikrinti pirmą ratą, apie tai jau kalbėjau. Ir antrame rate sutiks su tą pačią kandidatę, kaip į praeitas rinkimas su premjera Ingrida Šimonytė. Manau, pasikartos, kas jau 19 metais buvo, kad Nausėda laimės ir bus antra kadencija. Aš manau, kad čia yra realiausias scenarijus. Ir šita dinamika labai aiški. Aš jį pradėjau būtent kalbėti skaičiais. Tai Gitanas Nausėda 19 metais gavo 30% balsų, 31%, o Ingrida Šimonytė užėmė pirmą vietą, tai buvo 31,3%. Dabartinėse rinkimuose Gitanas Nausėda 44%, o Ingrida Šimonytė 19,8%. Tai praktiškai čia persvara yra labai ryški ir visi supranta, kad Gitanas Nausėda yra favoritas. Lenkų rinkiminės tos apygardas ir laimėjo Vaitkus visur. Ne, jis surinko daugiausiai balsų, taip, surinko 39%, bet laimėjimo čia vienareikšmiško nėra, kadangi visose šitose apygardose būtent kandidatas Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos laimėdavo praeituose rinkimuose ir surinkdavo žymiai daugiau balsų, nuo 62% iki 77%. Tai jūs puikiai suprantat, kad čia lygint sunkoka. O jeigu kalbėti apie Šalčininkų rajoną, tai Gitanas Nausėda anuose rinkimuose gavo Šalčininkų rajone gavo 11%, dabar 20
23,7. Tai daugiau negu 2 kartus padidino savo balsų skaičių, tai yra būtent irgi tam tikras parodymas, kurią nenori rodyti šitą faktą politologai. Aš manau, politologai nori paslėpti valdančiųjų krachą šitos rinkimus. Jie nori paslėpti šitą krachą, jis yra akivaizdus. Ir Žalimo rezultatas 3 kart mažesnis negu praeitus rinkimuose, Seimo rinkimuose. Ir, aišku, premjerė Šimonytė gavo beveik 2 kart mažiau balsų, tai yra akivaizdu. Bet klausimas tame, kad politologai net nebando analizuoti arba komentuoti, kodėl būtent valdantieji patiria krachą visoje Lietuvoje, kadangi čia rezultatai visos Lietuvos rezultatai. Ir kodėl, sakysim, pasienio rajonuose su Baltarusija pakankamai didelį skaičių balsų surinko vienas iš kandidatų, ponas Vaitkus. Tai mūsų įvertinimas labai yra paprastas. Čia yra būtent valdančiųjų nuopelnas. Žmonės protestavo prieš jų politiką, prieš jų vykdomus darbus. Čia jau reikia konkretikos. A konkretika yra tokia, kad prasidėjo nuo Dieviniškių atveju 21 metais, kaip pamenate, 50 metrų nuo mokyklos, vidurinės mokyklos, lenkų dėstoma kalba, panorėjo įsteigti pabėgėlių centrą nelegalių emigrantų. Po to Rūdninkų poligonas prieš žmonių valią irgi Šačinko rajone iškirsti medžiai, suniekinta gamta, nesutvarkyti keliai, sunkvežimiai, technika ir taip toliau. Tai žmonės ten vietoj mato šitą visą reikalą, todėl protestuoja prieš valdančią daugumą. Tarp kitko, Šačinko rajone, jeigu jūs kalbate apie Šačinkos, tai aš manau, didesnį dėmesį reikia atkreipti tą, kad premjerė gavo 2,8% balsų. 2,8% balsų. Tai yra antirekordas. Niekada valdančio daugumos atstovė premjerė negaudavo tiek mažai balsų mūsų Lietuvos rajonuose. Mažai to, jeigu mes kalbam apie tautinius mažumus, tai jau paskutinė žinia iš VRK šiandien gauta. Prašau, man pakomentuoti. Jo, tai vienoje iš savivaldybių, tai yra Visagino savivaldybėje neleista naudoti agitacijai skirto plakato tautinio mažumos kalba, kas yra turbūt nesuderinama ir su tarptautinė praktika, ir su praeitų rinkimų tvarkom. Ir visada leisdavo, dabar neleido su tokia intencija, kad galbūt ar kalbos komisija, ar kitos institucijos gali prikipti, kodėl vykdoma agitacija nevalstybinė kalba. Tai šiuo atveju visoje Europoje, taip pat SBO organizacija labai ragina, kad ten, kur gyvena tautinės mažumos gausiai, kaip tik tai skatinti jų kalbą politinę reklamą, ir kad, ir tai pritraukti gyventojus tautinės mažumas aktyviai dalyvauti rinkimų procedūrose. Bet šioje vietoje mes gavom kaip politinė partija tokią atsisakymą priimti tokią reklamą. Ir dabar svarstysim, ką toliau, kokius žingsnius žengti. Nors jūs puikiai matote, kad yra irgi lietuvių kalba, valstybinė kalba, partijos pavadinimas, sąrašo apibendrinimas ir taip toliau. Tai nėra tik tautinių mažumų kalba. Bet čia jau nauja istorija, šiandienos istorija, jau po rinkiminė. Tenka tik apgalėstauti. O iki rinkimų, ką darė valdančioje dauguma su tautinių mažumų atstovais, su jų mokykloms. Prieš rinkimus 2 mėnesius įvyko labai platus, didelis mitingas tautinių mažumų, protestų mitingus prieš politiką vykdomą pas mus Lietuvoje. Buvo eitinės, pagrindinė mūsų sostinės gatvė, Gedimino prospekte. Susirinko 3000 žmonių, ne iš gero gyvenimo, kadangi valdantieji panorėjo uždaryti tautinių mažumų mokyklas. Tai yra tam tikras skandalas. O jeigu mes kalbam apie Šalčininkų rajoną, tai kas gaunasi šiandien? Žiūrėkit.
Šalčininkų rajono savivaldybė dabar turi 2 ieškinius į teismą vyriausybės atstovų. Vienas ieškinys dėl mokyklų, 4 mokyklos išlaiko savivaldybė, o vyriausybė liepia jas uždaryti. Jinai to nedaro. Ir byla teisme. Tai vyriausybė bylinėjasi su savo šalies piliečiais dėl jų teisių turėti savo mokyklą. Prieš rinkimus penktadienį dalyvavau Turgelio gimnazijos, Turgelio mokyklos jubiliejuje. Apie 200 metų, kaip įsteigta mokykla Šalčininkų rajone. 200 metų. Ir kas paaiškėjo? Tada, kada prieš 200 metų buvo šita mokykla įsteigta, joje mokėsi 30 vaikų. Į mokyklą buvo įsteigta. Šiandien gimnazijoje yra 150 moksleivių ir savivaldybė privalo bylinėtis su vyriausybė, kadangi vyriausybė liepia uždaryti šitą mokyklą. Tamamai faktas, aišku, žmonės protestuoja. Kitas teismo procesas. Dabar bylinėjasi savivaldybė su vyriausybės atstovu dėl užrašų. Dvikalbių užrašų Šalčininkų rajone, kadangi pagal vyriausybę negali būti dvikalbių užrašų ten, kur tautinės mažumas sudaro 90%, o lenkų tautinė mažuma sudaro 78%. Kas tai yra? Tai yra tam tikra provokacija. Dabar valdantieji patyrė dvigubą krachą. Pirmą krachą, kad pralaimėjo visoje Lietuvoje labai ryškiai, net, sakysim, ten pažiūrėkite, kokį rezultatą yra Plungėje. Ten premjerai 4 vietą iškovoja, ten nėra apskritai šitų balsų, o kas ten Plungėje gyvena? Ne lietuviai, ne žemaičiai, nenori balsų. Ir antrą krachą dėl savo politikos tautinių mažumų atžvilgiu, dėl savo diskriminacinės politikos. Ir dabar aš manau, kad vyriausybė turi atsistatydinti po šito pralaimėjimo, po šito kracho ir neieškoti kaltų, o pažiūrėti į veidrodį. Ir dar vienas gal patikslinimas. Šalčininkų rajone vienas iš kandidatus, kuris yra kritikuojamas, gavo 5000 balsų. Kaune jis gavo 7000 balsų, bet niekas apie tai nekalba. Ir kalbėdamas su autos vadovo Beno Dunalo kalbėjo apie tai, kad kai kurie lozungai ir Vaitkos buvo teisingi, sakysim, dėl politikos Baltarusijos atžvilgiu. Būtent pasienio žmonės daugiausia ir dėl to nukenčia. Uždaromas punktai uždaromi praėjimo. Turėjom 6, 7, dabar tik 2 turim. Susidarė eilės po 15 km. Įstovi sunkvežimėje Šalčininkų rajone per visą praktiškai rajoną. Teršia orą, nėra sutvarkyta infrastruktūra, ir tai yra vyriausybės sprendimai. Žmonės turi savo artimus anoje pusėje sienos. Negali nuvažiuoti į kapines. Kas tai yra? Kodėl kažkas dabar stato būtent naują Berlyno sieną? Ir kaip aš analizavau rinkimų debatus, tai 90% kritikos buvo nukreipta mūsų vidaus politikos momentų. 90%. Buvo į plakatai laikomi Vaitkos komandos, kad yra ir korupcija, tai yra tiesa. Žmonės iki šiol negali atgauti savo žemę. Ir čia Vilniuje ypač žmonės protestuoja, kadangi kažkas panorėjo šitą žemės reformą užbaigti. O dar 3000 savininkų žemės neatgavo po 30 metų procesų. Tai žmonės atitinkamai protestuoja. Bet dabar buvo tam tikra naujovė. Jeigu anuose rinkimuose žmonės protestavo, sakysim, kojomis, paprasčiausiai jie neėjo į rinkimus. Dabar jie buvo pakankamai aktyvus ir balsuodami protestavo. Bet sumuoju dar kartą pasakysiu, kad Vilniaus krašto apylinkėse, rajonuose didžiausias šuolis palaikymo buvo pas prezidentą Gitaną Nausėdą. Jis pustrečio karto padidino savo palaikymą tame pačiame Šalčininkų rajone. Aišku, nebuvimas kandidato Lietuvos Sąjungos rinkimų akcijų Krikščioniškų šeimų sąjungų privedė prie to, kad balsai
pasiskirti į kelias pusės. Šačio rajone net 4 kandidatai turėjo virš 10% palaikymo, tai yra didelis palaikymas. O aišku, antirekordas yra premjeras Šimonycas, 2,5%, tai jau nereikia man antrą kartą šito komentuoti. Tai prašome politologų ir valdžios atstovų daryti tam tikras išvadas, pažiūrėti į veidrodį ir nemeluoti žmonėms. Jeigu neturite klausimų, tai ačiū labai.